Nu ką, mes atvykom pagaliau į pliažą. Mūsų išvarė iš hotelio. Jo, mus išvarė iš hotelio dar. Ne, šiaip labai draugiškos, labai daug čatinom. Nu, tai va, atvarėm į pliažą. Turim tokį skietį, labai gražų, šviesų tokį, fainą. Sakėt? Tai va. Jūra, van ten. Jo, sakiau 15 eurų, nes mačiau kainą, kad 15 eurų parduotuviai, bet išėjo 36 eurai. Bet mes dabar turim savo skietį ir labai gražų, pagal mano maudimuką. Jo, aš po kalnus lipdama biškį įdegiau. Biškį? Aš čia biškį įdegiau, bet aš pasitepęs. Jo, Rokas negali gyventi be šito. Tai va, o tokia situacija. Eisim maudytis. Žmonių belekiek, daug, visko daug, labai daug, bet nieko nepadarysiu. Kiek 36, 37 laipsniai laukia. Tram 7 laipsniai laukia. Tai va, aš irgi pasitepsiu, aš turiu tokį. Tai bus bronzinė. Einu aš vienas, nusipirkau akinius 10 eurų. Noriu paimti nuo saulės akinius, nes labai ryšku. Tai va, toks parkingiukas visai neblogas. Kai kur po saulė, kai kur po medžiais, mes prisparkavom po medžiais. Mašinų labai daug, ant paplūdimio yra pakankamai, bet pačioje jūroje nesakyčiau, kad žmogiškai daug tų žmonių. Tikrai yra vietos bent jau man maudytis. Man teko dar maudytis, Adriano dar ne. Nes biškai toliau nuo kranto pasidėjom savo daiktus, tai mums tiesiog nesinori palikti jos. Nu ką, mes... Gavom baudą. Iš Italijos, nors Italijoje nebuvom šiais metais. Jo, praeitų metų baudą gavom. Bet ten labai durna situacija buvo, nes tipo, net nemirksėjo geltoną, įsijungė raudoną ir granai sekundės žvilgsnis nutrauktas ir, tipo, ir viskas. Nu, bet kaip yra, taip yra, nu, nieko neatsitiko, nu, tai bauda, bet svarbiausia neteisų atimimas, kad mums dabar nereikėtų keistis ir aš visą kelionę vairuočiau. Wow, tau patiktų? Man nepatiktų. Tai va, prabuvom pliaže, šiaip labai ilgai prabuvom pliaže, labai fainas krantas, tai buvo žmonių daug, bet mes suradom tokį spotuką fainą. Kiek mes laiko prabuvom pliaže? 4 valandas. Kažkur 4 valandas, tiesiog prabuvom pliaže, taip fainai. Pavalgėm tam burgeriukų, tokių grinai ant laužo darytų burgerių. Kaip jie sako, Hesburger. Ir pavalgėm dar burgerį su jų nacionaliu maistu, su tom dešrelėm keptom, faršų keptų dešrelėm. Tai tas buvo žymiai skanesnis, nes jisai toks, buvo sudringesnis. Tai va, važiuojam dabar į savo miegojimo vietą. Nueinam į dušą, persirengim ir tada galimai pasivaikščiosim po miestelį. Nu? Iš B raidės. Budva. Va, Budva. Tai va. Susitiksim turbūt jau Budvos centre. Taip. Nu va, mes esam Budvoje, mes pagalvojom išeiti. Ten kažkur mūsų hotelis, ne šitas, bet už jo. Einam dabar link Budvos centro, ką tik išsimaudė, susitvarkė. Ir žiūrėsim, kas Budvos mieste. Pakelti tą kamerą. Žiūrėsim, kas tas Budvės. Dabar, jeigu nesutrukdys orai, tai nueisim į senamiestį, pavalgysim miestas ir namo. Bet jeigu nesutrukdys. Jeigu sutrukdys, tai tada žiūrėsim. Mes atėjom į Budvą, dar kol kas orai netrukdo mums. Čia labai daug tų jachtelių tokių. Adriana labai jau pasipuošusi, labai gerai. Restoranai šiandien vakare. Čia vat už mūsų visoks vaizdas, belia koks gražus. Tai va. Einam į senamiestį. Žiūrėsim, gal kažką pavalgyti. Sveiki, tai mes dabar laidoje apie tai, kaip niekad tokių neįpirksim.
O. Man patinka rokatas. Prie Grinai, va prie tokių laivelių stovim, tai mes esam rubrikoje, ko gyvenime nesugebėsim įsipirkti. Va. Parodyk saulėlį, kuris nesimato. Labai gražu, bet saulėlydis ne toj pusėj pagal mano nuomonę. Mes turim Būdvos senamiestį. Pilna restoraniukų, pilna kalnų, gražių. Tas lietus pasitraukia, jis ten nušoka. O kol kas turim va tokį orą. Tai dušna biškį. Bet mes turim Adrianą. Mes turim mane, apsirengusi va tai va. Mes esam ant pilies. Sumokėjom 14 eurų už 2 bilietus. Bet iš tikrųjų Bet čia vienas kitas turistas. Čia yra cash only ir, žodžiu, čia nėra labai mažai žmonių. Gerai, kad mes kešą turim. Tai ten yra labai daug, o čia ten dar aikštutė tokia maža, tai galiu Bet čia vaizdas yra nuo to, kad mes nevaikštam tuose gatvelėse, o einam ant aukščiau kažkur. Na, čia tokia aikštutė. O ten restoranas prabangus. Žiūrėsim, kokios kainos gal bus pasiekiama mums. O šiaip va ten pakrantėse restoranai atrodo baisiai prabangus, bet kainos kaip Lietuvoje. Tai va. Nu ką, mes atvarėm į restoraną prabangiai. Nusprendėm šiandien išgerti. Kaip prabangiai? Rizotas su vištiena ir špinatais 15 eurų. Kur to nerasi Lietuvoje? Tak, ten pat viskas. O čia Bet yra už tai su kokteilis jūra, 11. su vaizdu į jūrą. Nu, aišku, tamsu, bet ir su vaizdu pili. Va taip sėdė. Tai va taip sėdim. Jau. Gersim kokteiliukus. 4 šiaudelis. 4 šiaudelis. Dar laukiam brušketų. Keista, kad aš užsinorėjau brušeto. Bet aš užsinorėjau brušeto. Jo. Ir aš valgysiu spagetį su jūrų gerybėm. Irgi 17 eurų. Tai va. Lietuvoje ta pati kaina. Parodysim dar kaip maistas atrodo. O tokia vietose. Visai prabangiai, sakyčiau. Nu ką, atnešė mūsų maistą, labai skaniai atrodo. Šketai, meilės rizoto. Kaip tau? Maža porcija, bet mama. Čia visai nieko, sakyčiau. Tuo įvertinsim, ar skanu. Na? Mamos skaniau. Tai va, mes valgom. Nu ką, labas rytas, mes jau atsikėlę, pavalgėm įros, dar kitaip sakoma gyros, mozzarella stiksu su tadziki padažu, Rokas valgė net gyros su tadziki padažu. Man labai skanus tadziki pusius. Jo, jis iš tikrųjų labai skanus, tai va. Kur mes dabar važiuojam? Dabar važiuojam į Petrovačį. Į Petrovačį važiuojam. Toks miestukas gražus, toks senamiestukas, olos. Jo, tai va, mes važiuojam, dabar yra 34 laipsniai lauke. Bet tikrai geriau negu vakar. Jo, žymiai kažkaip mes labiau gal pripratom prie karščio ar dar kažką, bet labai žymiai lengviau pranešam tą karštą. Tai va, atsikėlėm, pavalgėm dribsnių, tada nusprendėm, kad mums dribsnių yra per mažai ir nuvarėm gyros valgyti. Tai mes tokie... Tai va. Nu ką, atsiųsim, parodysim, kokie vaizdai yra
miestelėje, ką gero pamatyti. Petrovačiai, ką gero Po pamatysim. to ten. Svetį Stefanį varysiu. O po to pasimaudyti. Jo, po to vėl pasimaudyti, vėl prie jūros pakimarinti, pailsėti, skėtukų pasigrožėti, jūrą. Tai va, važiuojam mes, susitiksim. Va, mes esam ant kažkokio bokšto Petrovač. Čia žmonės šokinėja. Blemba, biškai stipri jūra. Kaip ten vaikai ten pasimaudo. Tai va, čia yra Adriana, o čia dar va, toks labai gražus vaizdukas. Labai fainas, labai gražus. Šitas restoranas, jis gražioje vietoje, bet jis nuo 7 tik tais atsidaro vakaro. Čia dabar labai gerai. Vėjukas, nelabai kaitina. Siūlė mums bautūrą daryti, nes pasakė, kad mums bloga. Bet tada Adriana pažiūrėjo, kaip ten labai ramiai važinėjo ir tada pamatė va šitą. Čia bangos, neblogos. Tai ne, gal biškį ir apsivemti. Ir aš manau irgi apsivemčiau. Tai va. Čia labai šitas gražus vaizdukas. Labai gražiai šiaip. Ten takelis eina dar. Tai žiūrėsim, jeigu su Adriana biškį paeisim. Gal ne, gal taip. Bet ten nėra labai didelės tikrai tikslo. Numatysim. O kaip čia susloksniuota, o tai va. Vau. Nu čia dar toks mini reportažas iš to pačio miestuko Petrovač. Čia toks kaip kurortinis, o ten mes užkilom, čia žmonės šokinėja, ten žmonės šokinėja, bangos visai dar didesnis negu anksčiau. Va ten Adriana. Tai va, nu bangos, jo, šiaip neblogos bangos. Ai, ten savo. Tu aptaškys? Nebuvo tokių bangų dar. Čia ką, tik va taip pakilo. Ten yra dar takiuk, už šitą ten paėjus. Va ten ir palei šitą yra takiukas. Bet mes važiuosim į kitą miestuką dabar. Svetį Stefan. Ir jo, po jo važiuosim maudytis. Tai susitiksim Svetane. Stefane. Nu ką, klyjuojam dar vieną? Šis bus Kotoras. Kotauro. Kažkaip Albanijoje nelabai tų lipdukų turi. Juodkalnyje. Oi, Juodkalnyje. Juodkalnyje nelabai lipdukų yra. Nu, grožis pabiški tampa. Nu va, dar vienas čing čing. Dabar turim Litvicai, Lago, Grosklegner, Lago Tkereza, Bledas, Kotoras. Jo. Atvažiavom į Svetį Stefan. Tai pirmos akimirkos bus va tokias. Ten mes va bagažinė va čia 4 eurų valanda. Dar taip brangiai dar nebuvo. Tai va mes dabar eisim pasivaikščioti trumpam po tą senamiestį. Vieną tokią uolytę pamatysim. Tikiuosi nebus labai daug žmonių. Kur Deividas aiškino, kaip eit? Kaip aiškino, sakė su batais eit. Kažkas paklausė, kas ne. Tai va, žiūrėsim kaip čia išeis.
Va, mūsų vakaras prie jūros. Ten Adriana džiaugiasi gyvenimu. Aš jau 2 kartus buvau įsmaudęs. Adriana čia pirmas šiandieną. Tai jau tiek žmonių. Visai nedaug. Nu kaip nedaug. Normaliai. Jūra tuščia. Tai va. O taip mes ir gyvenam. Ką, mes jau grįžom po pliažą, buvom 2,5 valandos. Tai biški pasideginom, biški paplaukėm labai linksmai, labai fainai. Abudu su sulipusiais plaukais nuo sūraus vandens. Bet čia visai fainai pabuvom, tai visai smagiai. Dabar važiuojam namučio. Ar be namučio daryt jums video ir planuot kitas dienas? Jo, planuot kitas dienas ir rytoj užsidėsim link Albanijos. Ne? Žiūrėsim, turbūt jo. Visai netoli ta Albanija. Visai netoli ta Albanija. Tai va, ate. Nu ką, mes atsikėlėm, išsikraustėm iš savo butuko. Dabar filmuot butukė buvo ne kažką, nes, nu toks butukas, grinai lova, dušas ir šaldytuvas. Visko, ko mums reikėjo. Tai va, kur mes dabar važiuojam? Mes dabar važiuojam į Šengdžin važiuojam. Albaniją. Į Albaniją varom. Tai va. Tai iki taško 3 valandos. Bet dar siena, ne? Dar visą sieną. Ja. O šiandien tikslas tiesiog Pasiekti Albaniją. Pasiekti Albaniją, įsikurt, pasėdėti pagal situaciją. Tiesiog sėdėti ir nieko nedaryti. Prie jūros. Jo. Tai va. O čia. Mes tam buvom. Jo, mes tam buvom vakar. Nu ką, mes esame Albanijos sienoj, labiau dar kol kas Montenegro sienoj. Labai daug naglų vairuotojų, kurie važiuoja su avarinke ir prie pat važiuoja, mes irgi tokį sutikom. Tai Rokas... Įlindo. Jo, grinai išėjo taip, kad... Priešinių važiavo su avarinkiam, tada įlindo, bandė lysti ir tipo prieš mūsų mašiną jau turėjo tokį įvykį, kad tipo įlindo ir ten ant tiek arti jie vienas kito važiavo, kad tiesiog, nu, kam taip daryti, nu, tai mes irgi stovim toj pačioj eilėje ir, nu, tai stovėkit kartu, nu, kuom jūs skirtingesni žmonės, prabangesnė mašina, nu, tai plembački, į leasingą galima viską paimti, ne? Gerai pasakyta. Tai va. Jeigu neklystu, tai va viena mašina, kuri įlindo, va čia yra Range'as, tipo prabangus. Nu kaip prabangus, nu Range'as. Tiesiog Range'as. Ja. Ir ten už jos dar yra balta mašina. X5 BMW. X5 BMW, matos, kad rakelis susinervino dėl to, kad X5, bet, nu, iš tikrųjų, nu, naglai lindo jau net šoną, brozit ruošiasi. Tai taip liūdna biškelį, bet Albanijos siena, va, jau, nu, čia Montenegro dar siena. Bet žymiai lengviau kažkaip važiuoti, nes mažesnės eilės. Jos yra, bet, nu, šį kartą ne 3 valandos stovėjom. Tai tas labai džiugu. Jo? Tai va. Susitiksim jau turbūt Albanijoje. Burger King'e, nes labai valgyt norim. Kažkaip man labai neužėjo pusryčiai. Labai bloga buvo iš pačio ryto, kol važiavom. Tai kol montavau video, tai blemački. Nuėvino.
Juodkalnyje nuėmė. Aš negėriau ir tikrai neneščia, bet mane supykino nuo maisto. Tai va. Nu, ne taip nuo maisto, bet šiaip nuo važiavimo tais serpantinais visais ir visa kita, tai biškį mane paburbuliavo. Bet jo, Juodkalnyje pasižymėjau. Kaip rokas Lenkija, tai aš Juodkalnyje. Fainai pasakytų. Nu taip, nes aš nenorėjau šitą sakyti, o tu pasakėjai. Tai va. Oi. Tai va, susitiksim Albanijoje. Kapibara. Sveiki atvykę į Albaniją. Pasų patikra. Kiek asmenų? 2. Paėmė pasus, užsirašė paso numerį, viskas. Laisvi. Net mašinos dokumentų nepasižiūrėjo. Važiuokit. Ne? Jo, šiaip rašo, reikia tam pasakyti, kiek pinigų turi, visą kitą, bet tiesiog patikrino ir viskas. Jo, pas mus ne tokia prabangi mašina, kad jie tikrintų, kiek mes pinigų turim. Bet pas mus bagažinė yra viskas. Nu, bet palauk. Gal ten... Mes su Ford Focusu važiuojam, o ne su X5. Gal ten visi pinigai bagažinė. Tai va, mes jau Albanijoje. Nu? Kol kas vaizdas toks bet prie jūros, nu sakė, bent jau mums ne gidas, bet Juodkalnyjos apartamento savininkas sakė, kad gamta tokia, Nu, jam ne tai, kad jisai sakė, jis labiau mėgsta medžius, žolę, sako, Albanijoje yra kalnai, nu, tipo, rock, viso. O paplūdimiai sakė geresni. Jo, paplūdimiai sakė gražesni. Tai įvertinsim. Jau. Tai va. Mes kontor nesuradom prie pat sienos, tai reikės turbūt pinigėlius kažkur išsikeist. Tai, nu ką, važiuosim keisim. Tai va. Ate. Labai stiprus gulintis. Ar gulinčiai? Gulintys. Gulintys. Nu. Albanija. Kas čia turi pirmumą, aš neįsivaizduoju. Ženklų nėra pas juos. Ką mes Albanijos mieste vaikštom? Pavalgėm Burger King'e, nupirkom magnetuką. Ieškom dabar Kokiam mieste? Jis labai sunkiai tarėsi. Škotė. Va. Rašosi, bet Škotėvis tipo. Tai va, mes dabar vaikštomės, žiūrimės mestuką ir pasikeisim pinigėlius. Gausim 30 gabalų. Užteks mums? Tai va. Tvarkoj tada. Susitiksim dar. Ką, mes jau grįžom į mašiną po keityklos, o ne? Tai mes dabar esame milijardieriai. Čia yra 28 000. Šiaip labai įdomios. Oi, bėra pinigai. Šiaip yra labai įdomios kupiūros. Tokios. Tokios. Čia iš vienos pusės. Čia iš kitos pusės. Ir va šita linija, kur yra, nu va čia, jinai yra grinai įdėta, nes ją galima išimti. Čia toks, wow. Nu, čia nekokybiški pinigai. Ne tai, kad nekokybiški pinigai, bet, nu, tiesiog. Čia yra 1000. Mes kai surinksim, nu, daugiau visokiausių, tai gal bus įdomiau, nes mums 28 kasarikus davė po 1000. Tai mes visus žalius turim, tai neįdomu. Tai va, važiuojam dabar kur? Į miegamą vietą, už Durato. Į miegamą vietą varom.
Tai va. Mes važiuojam. Pinigų pilna Labai krūva. didelis škoderis, tai labai daug ir nepamatėm. Reikia čia visos dienos. Negalim pamatyti. Jo, čia reikia visos dienos, reikia padaryti namų darbus, ko mes nepadarėm, nes mes net nesitikėjom važiuoti į šitą miestą. Bet pamatėm Burger Kingą. Nu kaip pamatėm, labai norėjom valgyti. Tai nusprendėm užvažiuoti Burger Kingą, nes tai yra saugus maistas. Tai užvažiavom Burger Kingą ir jisai buvo čia. Prisėdėm, tai jisai buvo čia ir mes pagalvojom, kad reikia paeiti biškelį. Tai kaip ir pro tokį gražų basanavkę praėjom, tai visai gal nieko. Tai va. Susitiksim miegamoj vietoj. Važiuoja Albanija, kaip ir keliai šudiniai ir tada pilis. Vidury, tiesiog pilis. Važiuoji, ten važiuoji. Toliau iš vienos pusės pilis, iš kitos pusės pilis, šudinas kelias, važiuoja. Niuką, atvykom į pasiūlytą vietą Albanijoje. Kaip pasakė, kiek kainuoja kempingas, tai man buvo šokas. Tai 1000. Jo, tai va. Rokas ruošiasi, visgi labai gerai, kad aš palipuką paėmiau. Tai va, pasistatėm savo palapinę, dar neprisipūtėm, bet jau procese. Kirmėlį pasidėjom, labai gražiai, viską puikiai. Tai va, pasipučiam, pasidarom lovą ir eisim į restoraną valgyti, nes nebuvom parduotuvės suradę. Kažkaip mums nepasisekė su parduotuvėm. Tai va. Vietoj tai tokią dar aprodysiu. Jo. Tikėkimės neišsikrovė pilnai. Tikėkimės, pripūsim savo lovą. Rokui maisto kaip visą laiką dar neatnešė. Pasiėmėm restorane, kur miegam pavalgyti kažką, nes nieko nenusipirkom pavalgyti. Tai aš susisakiau makaronus. Užsakėm dar tokį visokiausių jūrų gerybių derinį. Ir ką tu susisakei? Žuvį. Rokas susisakė keptą dorado. Tai laukiam dorado. Labai norėjusi kažkokio tokio jūrinio, įdomaus. Ir neužilgo atėjo Roko. Užėjo. Tai va toks grožis. Pirmarį, makaronai. Tai va, prie va tokio vaizdo sėdim. Labai gražu. Mes skanaujam. Atėjom prie jūros. O, smėliukas. Wow. Va, čia Adriana. O ten mes miegam. Ten vienas kemperiukas, ten mes pasistatė. Čia beach baras, ten restoranas. Labai fainai. Čia va žmonėms atsisėst. Čia aš. Tai va, priėjom. Mūsų pirmas pasimatymas su Albanijos pajūriu ir visa jūra. Labai patinka, kad čia yra atvira jūra. Maudytis negalima. Nėra tokios bangos, bet va, koks vaikelis ant supynių. Ten va toli. Ten burės miestukas. O ten toli Ksamilas. Taip. Minkštas smėliukas. O, geras. Geras. Ne akmenukai. Visai Juodkalnija akmenukai, čia jau smėliukai.
naktį gausim biškį lietučio apie 6 ryto pagal iš ten. Tai žiūrėsim pagal nuotaikas, ar čia liksim, ar neliksim, ar važiuosim toliau. Tai va, mūsų toks vakaras. Išvažiavom iš parduotuvės, apsipirkom, ką dar pasakyti, nieko, tokį desertuką visai fainą nusipirkau. Čia yra tipo ledai, bet jie persiko formos. 3 kavalkos išleidom. Jo, 3000 išleidom, labai daug nieko nenupirkom, nes Albanijai... Pusryčiams, vakarieniai. Albanijai šiaip pagal mane nieko, ką pirkti nėra. Net jeigu tu turi pinigų. Mes esam čia aibė visiška. Nu gerai, aibė visiška, gal mes tiesiog normalių parduotuvių nematėm, bet pagal mane, nu tai nieko čia įdomaus nėra. Parduotuvėse. Nu, išskyrus va šitą pyragiuką. Tai labai viskas užšaldyta. Žinoma, faina. Mūsų šaldytuvė bus ilgiau šalta. Bet, pavyzdžiui, pusryčiam pasigaminti toj aibei nėra nei mėsų pasirinkimo, nei ką. Tai sunkiai susidėlioja mums keturi valgio priėmimai. Pietus, pusryčiai ir vakarienė. Dar kažkokių sneksų tarp dienos eigoje irgi, tokia labai aibė priminanti parduotuvę. O aplinkui didesnių nėra. Ir tai 30 minučių važiavom nuo savo mėgamos vietos, kad nuvažiuoti parduotuvę. Tai... Albanijai mes nepatinka. Nėra normalių parduotuvių. Bet šiaip faina. Žymiai šalčiau. Kvėpuot lengviau nei Juodkalnijai. Bet šiaip gerai. Aš kol kas nevairavau, tai negaliu pasakyti apie kelių kokybę. Dar kol kas manęs neerzina, aš kaip sėdinti čia, tai... Duobutė ir duobutė. Kaip Rokas ten stengiasi viską apvažiuoti, tai... Toks... Blembački. Keliai yra blogi. Tai va. Susitiksim gaminant pusryčius. Kad neapsilaistų. Aš nusipirkau ledus. Jie kaip persiko formos. Nugruožis. Sveiki visi. Sveikinamės iš mūsų gyvenamosios vietos. Praeitos nakties ir šios nakties. Mes va taip pasistatėm, čia debesiukai visą kitą, bet saulutė šviečia, vėjukas, žodžiu. Šitas laikas dar normaliai. Mes va taip apsistoję. Atrodo rizikingiau nei yra. Pilna daiktų. Čia vienas virtuvė. Virtuvė, tas valgomasis ir miegamasis vienam kambarį. O tie mūsų vaizdai visokie. Tikiuosi lietų čia negausim, nors neplanuoju. Bet jeigu gausim, tai nebaisu. Nebaisu bus. Mūsų netikėtai pagavo audra, kaip audra, labai stiprus vėjas. Tentą nuėmėm, mašina buvo švari, išplauta vakar. Taip ir gyvena, pagal palapiniai sako labai daug smėlio. O ką tik mes ją visą išpurtėm. Prieš tokią audrą, tai matai. Biščiau. Aš žiūriu, ar viskas gerai su mašina ir eisim toliau vėjyje gyventi. Vazarom per tą laiką, tai mes sėdim bare. Ką tik išgeriam 2 Liptonus. Ledų Adrianas valgė. Vėjas kaip ir biškį sumažėjo.
bet vis tiek vėjas yra dar pakankamai didelis, smėlio buvo tada, kai filmavau labai daug, į akis, į burnas ir visą kitą, tai aš su pledu apsirengiu kaip šeikas. Mane liko 1850. Pinigėlą va tokie faini. Jo, va čia 50-ukas, nu. 500. 500. Ir 1000. Čia yra 5 eurai. O tokie va. Įdomus, reikės pasilikti kokį 200. Čia yra 50. Čia yra 5. Ai, čia 5 Čia yra centų. 5 centų. Ja, padalinti 100, žodžiu. Pala. Taip, 5 eurai ir čia tada 5 centai. Pem. 5 centų. Ai, 5 centų. Jo, 500. Nu, žodžiu, mes su matematika dabar nežaidžiam, mes atostogaujam. Va čia euras. Čia euras. Ai, jo. 5 centų, sakiau. O tai kaip tada 5 ir 5 centų? Mesytė marinuojasi vakarieniai. Rokas daro pietus, valgysim nacionalinį maistą albaniečių. Čia yra tos tokios dešrelės. Nors čia labiau yra ne albaniečių, o juodkalniečių. Tai valgysim tokias dešrelės su pita. O čia vakarieniai steikiukai mums su makaronais. Tai va, braužys. Labai stiprus vėjas, tai reikia kažkaip. Mes nusprendėm šiandien pravesti labai ramiai, tai palapiniai, nes labai vėjas stiprus buvo ir labai daug smėlio buvo. Dabar leidžiantis saulei, einam pasivaikščioti paplūdimiu. Pas mane 1% gyvybės liko. Jo. Tai va. Aš išgyvensiu šitą vakarą. Tentas neatsilaikė, maistas buvo labai skanyšiai pavalgiam. Tai valgiam tokias, man rodos rodžiau. Tai... Save filmuo, kaip kalbėjo. Ne, tai man reikia tave parodyti, kaip tu Coca-Cola geri. Tai va, valgiam tokias dešrelės su pita. Ane? Nu, dešrelės tos, kaip bulgariai tos dešrelės. Nežinau, jos kažkaip tos kitokios, bet skanios. Jo, tai valgiam pitą su dešrelėm. Mano ševiliūra čia po visų tų vėjų. Ir pomidorais. Dabar einam pasivaikščioti po pajūrį. Stasevičius. Aš. Tu. Mūsų mašiniukas visas purvinas mėliotas. Varam? Mano kažkaip vairuotojo sėdynė pati gražiausiai. Pas mus čia kažkokios smėlės. Nu, nes tu duris pamiršai uždaryti. Nu, ant kiek daug smėlio. Jo, bet čia dar maža dalis. Nes net ant stalo yra toks, tipo, smėliukas. O Dieve, kokios mano rudos rankos. Mes turime eiti. Tai va, mes einam. Einam paplūdimiuku, va taip saulę palydim. Jūra, biškė, jau ramesnė. Gražu. Mano vyras eina. Eisim į tą pusę. Mūsų paskutinė nakvynė šitoje vietoje. Valgom mes grill cheese'ą, Sprite'o, o taip kepamės. Ir labas rytas visiems. Dėva, ten mūsų dar jūra. Dabar kaitina saulė. Bled. Tai va. Važiuosim dabar į Delmį, ar kaip Dermį miestuką. Tada važiuosim prie jūros. Pasibūsim ten ir tada varysim į hotelį. Sutvarkysim, mums reikia viską pasikrauti, nes šitam kempingui yra elektra, bet nėra perėjimo iš trišakio. Tai va, tai apsitvarkysim ir laukia įvairūs planai. Ryt po ryt, nu ir šiandien.
Tai va. Jau ten išsikrovėm beveik viską. Viską čia dedamės. Čia labiau Rokas gamino, aš iškrovinėjau. Jo, apsikeitėm roliam. Together all the time. Sevičiai sugalvojo pasivaikščioti. Tokiais vaizdai. Ten Fordas. Nu, tokiais keliais važiavom, bet jau čia, sakom, nebevažiuosim. Tai ten biškį žemiau pasistatėm. Ir privažiuosim prie tokio, kaip ir turistinės vietos, tokios šiokios. Nu va, atvažiavom, o tai yra užlipom. Čia, va, čia va šitas toks. Neįeisim, bet vat, aplinkui tokie vaizdai. Stengsiuos labai daug nefilmuoti, nes military zone. Bet ten yra visokie bunkeriai. Ten kažkas tokio įdomus. Ten tokie ne kaip bunkeriai, o ten apšaudimo tiesiog kažkokie. Fordukas, ant taip toli fordukas dabar atrodo. Tai va, bet šiaip vaizdas, wow. Tikrai gražu. Spūdingai. Tikrai vertėjo 10 minučių važiuoti žvirkeliu. Žiūrėk, ten kažkoks rėžiukas. Vaizdas tai tikrai fantastiškas. Nusileidom čia nuo to švyturio iki šitų. Čia atrodo, kad bus tik tiek. Bet pasirodo, čia biški daugiau visko. Oho. Čia lėktuvų. Eik tu savo. Laivų. Nedašvies. Nors ne čia. O, čia matosi. Per kamerą. Nu jo, tėčiui čia būtų įdomu. Čia laivų. Strategijų. Wow. Viršui tai vienas tas buvo uždarytas, užmūrytas bunkeris, o čia tai neužmūryta, galvojom, kad čia irgi bus. Ten jau tamsu. Ten nepadeda šviestuvas. Na, ten jau neįsim jau turbūt. Bunkeriai, ten tas švyturys, tuo keliuku ėjom. O čia Fordas. Tai va. Kas čia gražaus yra? Paplūdimiukas. Kažkokie akmenys didžiuliai. Iš viršaus atrodė žymiai gražiau. O kaip atrodo šitie. Wow. Tai buvo taip mes ir važinėjom. Netyčia atradom, nes mačiau tą švyturį. Ir galvojau, kad švyturį nuvažiuosim. Tai matėm, spūdingis kūpais. Važiuot pro tunelio, ne pro pesą, nes man gaila Fordo ir nenoriu aušinimo skysčio ten palikti viršui. O šiaip kelias pro va ten įsivaizduoju būtų. Šitas kelias, tunelis šiaip turėtų būti Mokamas? 200 lekė, bet mums sakė nemokamai. Nu ne, mums apskritai dabar nemokamai. Tuneliaus galas Saran
Grande Himari. Oi, labai gražu. Gražu labai. Ai, tas? Labas vakaras iš Samilo. Mes va pasiėmėm apartamentus. Mes paskaičiavom, kad labai pigiai išėjo. 3 naktis 175 eurai. Padalinus ant 3 naktų ir ant vieno žmogaus išeina vienam žmogui vieną naktinę 30 eurų. Tai visai nedaug. Beveik leidžiasi. Tai va, mes va tai va žiūrim Orijų. Geriam, čia yra spraitas tik tais. O ten mūsų saulutė. Palydėjom mes. Čia kokį jau pusvalandį sėdim. Žinai, visą kitą. O ten mūsų apartamentas. Ką tik neseniai pavalgėm. Aš vis dar su savo bledo podeliu. Dar su bledu podeliu skaniaušio. Žymiai skaniaušio. Tai va, o tokie vaizdai. Saulė, jūra, kanynas. Aš pro tą kalnyną visą važiavau. Jo, melė. Žmonelė mano per tos kalnus važiavo, o eik tu savo, net kartais baisu buvo pasižiūrėti. Tai va, mes einam toliau sėdėti. Čia mūsų toks kaip ir... Medaus mėnesio pati svarbiausias dienos. Nu jo, nu, bet gražiausias jos bus. Jo. Tai va. Grožis koks. Vakaro miestas tai tikrai juda. Visas ten mirksi šviesa, nelabai per kamerą matos, bet viskas mirksi. Ten dar tokie žibintai dideli pastatyti. Ir čia, ir van ten euro kelias. Gražu? Mes Man labai, taip terasai taip sėdim fainai. Keliam jums video. Tai geriam kokteiliukus ir keliam jums video. Nu ką, atsikėliam, valgom dešrelės su makaronais. Kokie šiandien mūsų planai? Šiandien nuvažiuosim nuo jūros, važiuosim į Mėlyną akį. Kalnuose, manau, ten. Jo, tarp kalnų. Visai gražu. Tai valandą važiuot. Ten įsivaizduoju porą valandų būt. Oi, sorry, valgau. Ir nežinau, važiuosim kokią Sarandę pasivaikščiot palei jūrą. O rytoj jau Ir vėl pliažas. kiti planai. O šiandien buvo tokia. Jo, šiandien valgom. Tokį vaizdą turim. Biškį betvarkę, bet, nu, tai yra normalu. Tai va. Su tavim normalu. Su manim? Kas vakar indų neišplovė? Nes tu neraidai. Tai va. Mes valgom, susitiksim prie kažko gražaus. Ja. Nu ką, mes važiuojam link savo gražumų, klausomės albaniškų Eurovizijos dainų. Reikia kažką pasiklausyti. Šiandien reikės pavalgyti albaniškų. Čia ne aš storas, čia Maikitis pakelta pistorė. Tai va. Albaniškų maistų šiandien valgysim dar. Kažkada. Jo. Kur Orijus siūlė.
Medka, merga, kažkaip medka. Vienu žodžiu, kažkur kažkaip valgysim. Tai va dabar važiuojam. Labai tokios keistos dainos, bet važiuojam. Labai šiaip palyginus skurdžiai atrodo Albanija. Biški nuo Aksamilo nuvažiuoja viskas. Jo, grinai, pajūris tas labai gerai atrodo, viskas tvarkoj. Bet kai aš važiavau mašiną, vairavau ir Rokas dabar važiuoja, aš mano manimu labai skurdžiai atrodo. Toks. Toks. Ne Europos Sąjunga. Šiaip Juodkalnijoje ir Albanijoje yra labai daug apleistų namų, labai gražiose vietose. Ir mes su Roku tokių klausimų užsidavėm, kodėl. Dar yra klausimas, kodėl žmonės be numerių važinėja čia. Jo, ant mašinų. Kurie automobiliai, amerikiečių automobiliai irgi registruoti Amerikoje ir jie neperregistruojami, tiesiog su savo senais numeriais. Tipo, labai yra siubinga su keliais, automobiliai be numerių, šiaip važinėja labai daug keistų vairuotojų, labai taisyklių nepaisto. Matas, kad ne Europos Sąjunga, kaip Rokas sakė. Smagiau vairuoti. Taip, smagiau gal vairuoti, bet blembački, kai tu važiuoji ir pusė žmonių stoviam rinkės dėl to, kad jie nori tiesiog sustot ir nerodo nei posūkį, nei nieko. Vidury kelio sustot, kad nufotkinti. Tai nuvažiuok, tai kelkraštį, ne vidury kelio stok. Man tai pikta dėl to, nes aš kai vakar važiavau, tai grinai man katastrofa buvo. Prašai manęs pristabdyti. Tai palauk. Pristabdyti, o nesustot. Tai va. Mes važiuojam. Ką, atvažiavom į vietą ir matom, kad yra bele kiek turistų. Tai va. Bet mes patys durneliai. Jo, bet mes patys durneliai 12 valandą čia atsigrūsti. Tai eisim ieškot parkingo vietos. Mes einam iki mūsų tikslo. Mėlynoji akis. Parkingas didelis, bet ką padarysi. Susimokėjom, nedidelis parkingas, užimtas parkingas, bet susiradom kokią vietą. 3 eurus susimokėjom, nežinau ar... Čekė nieko nedavė, tiesiog okei. Tai va, buvo tie motoroleriai, ne motoroleriai, tai elektriniai dviračiai 10 eurų. Buvo traukinukas 3 eurų į vieną pusę. Bet mes nieko nepaėmėm, tai va, einam, tiesiog va, tai va. Mes taupom šeimyninius pinigus. Taupom. Atėjom iki tos mėlynosios akies. Mes tikėjomsi kažkaip... Galvojau, čia mėlynoji akis, o ne kelio. Bet, kiek čia, 20 minučių kažkur ėjom. Žmonių yra. Ten daug jų yra. Ten, žodžiu, kaip ir paskutinė stotelė atrodo, ten dar biškį toliau. Galvojau geriau, bet pora žmonių siūlė, pora nesiūlė. Aš galvojau atvažiuoti. Visai, ką žinau, akytę? Nueisim, pažiūrėsim iš viršaus, kas ten. Laukiam eilės. Čia tokia, čia ne eilė, tiesiog žiūri. Ten žmogus su dronu skraido. Tai va, tas. Kaip nesimato nieko. Bet matos gilu, tai labai būtų faina pasimaudyti. Bet tu turi pasimaudytis. Skrenda su dronu. Gal nebent iš va ten nueisim pasižiūrėti. Iš viršaus va taip, kaip ežeriukas. Upelis. Čia niurka dėl faina. O čia niurka. Tiem lietuviam patiktų. Čia iš apačios matosi tas burbuliavimas. Labai smagiai, gražiai atrodo, kur čia paprasta, o čia jau mėlyna visą kitą.
Įdomu, dėl ko jie ten burbuliuoja. Ten kažkur Adriana. Ja. Čia tak turistų. Nieko čia daug ir nepamatysi. Dar kartą, ką žinau, nevažiuočiau. Tiltukas, traukinukas, upelis. Kažkas bent jau dar gražaus yra čia. Čia 3. Niam, niam, niam. Čia 3. Pažiūrėkit čia yra. Oho, kiek daug. Vau, mažiai. Vežliukai nindzės. Per daug jų. Dar daug nindzių. Ten va kartu va. Bet kiek jų daug. O, žiūrėk, mama. Ten labai mažiukai. Labai mažiukai. Kiek jų daug. Prie lapuočių gyvūnų. Čia mes! Kandžiuotas. Tu ką, ne? Čia tikrai mes. Tutu. Sėdam į tutu. Žodžiu, 300 į vieną pusę kainuoja. Tai va. Nu, pas mus toks keliukas, nieko jis nepatingas, mes ėjom. Tai va. Važiuoja kaip Fordas į kalną. Ne, kaip kemperis senas. Nu, vos kylam, žmonės eina. Nu ką? Ėjom dar vieną. Čia yra Blue Eye. Albanija. Na, žiūrėk, Albanija čia pirmas mūsų. Jo. Va, nuvaliau. Ai, pagalvojau, kad nuėmė, bet tai... Nu, Wow! tu gali. Gali žiūrėkštės tai? Ne visas tai. Ne visas. Jau man. Glodis! Grįžom į mašiniuką, nusprendėm, kad mums tas grožis buvo per prastas ir nieko nesimatė. Jo, tai tokio labai didelio vau mums nesukėlė. labiausiai. Jo, vezliukai, ten buvo mačiukai, vezliukai ir dideliai vezliukai ir labai didelių nebuvo. Buvo vienas. Bet buvo, ne, nežinai kokie vezliai dideli būna. Tai ten buvo tokie vezliukai, va tokie vezliukai. Tai, nu ta akis, nu, daugiausiai įspūdžių duoda, iš kur tiek vandens iš po žemės eina. Nu, nes tikrai, jeigu, nu, būtų jis didesnis, man rodos, mums labiau patiktų. Nu tai. O ten tokia akytė buvo, nu... Nu tokia. Nu, tokia. Bet, sakyčiau, visai fainai, kad mes nuvažiavom ir pamatėm taip, kaip yra. Dabar grįžtam, važiuojam į Sarandę, pasivaikščiosim po Sarandę ir tada varysim namo. Jau. Nes gan karštoka, turim 3 laipsniai, bet, nu, kažkaip ne taip karšta, kaip buvo prieš tai. Tai, sakyčiau, Albanijoje visai lengviau gyventi yra nei kokioje Juodkalnijoje arba Kroatijoje su karščiu. Tai va. Važiuojam į miestą. Taip. Bet tie vežliukai tai labai mėly. Tik dėl vežliukų vertėjo tam važiuoti.
tokia. Po tos akies mes nuvažiavome į Sarandę. Sarandėj nėra niekur, kur priparkuoti mašinos, absoliučiai niekur. Labai prastas eismas. Pačioj Sarandėj, nežinau, gal čia mums tiesiog taip pasitaikė ar ne, bet šiaip net prieš mūsų avariją padarė. Ir jinai važiavo, Mersas išsiparkavo iš savo vietos ir, jisai važiavo, jisai lėtai važiavo, nes, eismas įtemptas ir tu turi mašinas, tas visas apvažinėti ir visa kita. Ir už galo mūsų Albanas, didelis Šumacheris, nusprendė, kad aplenks mūsų ir tada aplenks tą Mersą. Ir tada jis įskris, nežinau kur. Ir vienu žodžiu, jisai važiavo Mersų iš šikno. Jo. Tai va, dabar... Video parodysim. Tai važiuojam dabar į savo miestelį, kur išsinuomojam butuką. Nueisim į restoraną pavalgyti tautiško maisto nacionalaus. Ir tada savo miestelį aiškinsimės, kas ten gero yra. A ne? Taip. Bet svarbiausia, Rokas su tokiu veidu, įvyko avarija prieš... Albanija? Čia pas jūs įprasta. Tai va tokia yra situacija. Tai va, važiuojam dabar į savo miestelį. Mes pagaliau albaniškos tradicinio maisto valgom. Čia yra... Nevadinsiu pavadinimą. Šiaip labai sunkus pavadinimas, bet jo, čia yra su grūdėta varškė, su viską, kaip per orijų. Kaip orijus rodė. Čia yra tave kosi, jis turėtų būti tą mindelį, kur eina molinis, o čia yra baconėlis. Tai eisim skanautis, čia yra jų tradicinis refreshmentas. Grinai šaldytas kompotas, šaltas kompotas. Bet labai skanus su tokia faina rūgštele. Tai va, o čia mėta. Čia tikra mėta. Čia tikra mėta. Tas, kas supras, tam gerai. Tai va, eisim dabar valgyti. O kas čia? Jeigu pirmą paragauja. O, 3 iš 10. Pagal veidą. Gerai, po to pasakysim. Baisiai čia bandom mes užbaigti, čia Vytė, čia Betoniukas, čia Adrianas gabaliukas, čia dar biški man gabaliuką. Adriana jau čia užsiemus už galvos, jau viskas jau... Šiaip skanu. Labai. Tas skanu. Šitas labai keistas. Ja, čia yra tave kosi, čia yra tas... Čia GPT mes žiūrėjom, tai čia yra labai daug visko, jogurtas, avytė, kiaušinį, žodžiu, labai daug visko. O čia yra su špinatais ir su varškė. Šitas man labiau patiko nei šitas. Šitas kaip mamos gaminamas, labai skanus pyragaitis. Kaip namuose pasijaučiau. Šitas skanus, bet jis yra keistas. Jis yra keistas. Adrianas sakė, surūgęs pienas, dar kažką. Ne tai, kad surūgęs, bet prasidėjęs fermentuoti. O čia jau ką vanduo. Da pildas 3 kartą. Tai va. Labai skanu. Einam valgyti. Toks jausmas, kad mums buvo maža. Dar pudingo užsisakėm. Skanaus mėlė. Galėsi valgyti. Čia yra mums. Aš vieną gabaliuką. Čia ne man. Rokas pasakė, žiūrėk, kaip fainai. Aš sakau, kaip fainai, ir jis jau sakė. Ne, aš paklausiu, norėtum, sako, juo. Tai valgėsim. Čia yra pudingėlis ryžių. Gražiai atrodai. Aš? Pudingas nuskrido tiesiog, dviese suvalgėm. Rokas vis tą medelį terrorizuoja, čia yra mėtos. Rokas terrorizuoja medelį. Čia žiūrėk dar yra. Tai va, suvalgėm pudingą labai skanus, labai. Galėjom šitą įdėti. Labai skanus. Bet jis jau nuėjo į širdį. Ne, mes pagrindinį maistą nedamušėm, o desertą damušėm dėl to, kad jo. Labai skanus desertas.
Rokas valgo mėsą. Aš už visą maistą, negerai, už tave kosį duočiau. Blema, kaip pats maistas, tai duočiau 7,5 iš 10. Aviena skani, pati ta ryžių tokia kaip košė, tokia, turi to rūgštumo. Atsiprašau. Turi to rūgštumo, bet 7,5. O tas piragas toks, tai duočiau stiprų 9 iš 10. O desertukas, tai per mažai cinamono. Galėtų daugiau biškį cinamono duoti ir tada būtų 10 iš 10. O dabar 8,5. 2 balus cinamonas numušė. Tau mėtų medelį pastatė. Mėtų medelis 10 iš 10. Aš dasidėjau mėtų ten pastoju. Tai va, mano Man ryžių košės patinka labiau šiltos, o ne šaltos. Man šaltas. Kasdieną šaltos. Mano vertinimo duosi. Man tas neaiškus patiekalas, jis nebuvo neskanus, bet aš jam duočiau 6,2. Tam, kuris buvo su aviena ir su visa kita, aviena fantastiška. Tave kosi. Tavakosi. Tai tas piragas man irgi labai patiko, tai 9,3. Gal biškiai galima būtų to balto padažo daugiau. Desertas man yra 8,7. Tau net mažiau? Jo. Kodėl? Nežinau, tiesiog. Tiesiog. O šitos buvo skanus. Tas, kuris prieš tai buvo, Duočiau 9 iš 10, nes gal man labiau gazuotas labai patiktų. Bet tas daspyliau vandenuko kokius 4 kartus ir sulyginu iki 10. man tas gerimukas pradinis buvo 10 iš 10, nes jisai buvo šaltas, jisai buvo ne per saldus ir jisai turėtų biškį rūgštumo. Ir mėtų buvo. Ir čia mėtų buvo. Ir citrina buvo. Žinot, viskas gerai išėjo. Mes bendrą vidurkį imam. Kokie kainų? 8. Už viską. Reikia pasiskaičiuoti. Pasiskaičiuot. Jūs namuose paskaičiuosit. Tai palauk, galim paskaičiuoti. Nutraukti vaizdo įrašą. Nutraukti vaizdo įrašą? Nu to jau. Ir mūsų galutinis yra, nebesimato, 7. Mes nežiūrėjom video, mes bandėm iš atminties pažiūrėti, kiek mes dėjom. Tai žodžiu, 7,5 išėjo bendras vertinimas. Kas yra dar gerai? Jo. Dar gerai. Mums mėsos cepelinų mėgėjai. Šiaip, aš visas šias dienas svajoju apie cepakus ir šaltibarščius. Mes jūs norėsim šaltibarščių grįžę. Jeigu ką. Čia tėvam, jeigu ką. Čia namiokas tėvams. Gerai, mes eisim į parduotuvę ir eisim prie jūros. Hello. Jūs pasitinka Adriana ir Rokas. Susivyčiai. Mes einam nuo paplūdimio, apvaikščiojom nuo Bora paplūdimio iki Paradise paplūdimio. Tai jo, tikėjausi gražesnių vaizdų, nemeluosiu, tikrai tikėjausi gražesnių vaizdų. Bet vis tiek buvo fainai. Gultai po 30 eurų, kai kur 35. Kur 200 pam? Kai kur 200 pam. Orijus sakė, kad, aišku, kiek ten metų atgal buvo, Orijus sakė apie 20 eurų, kai kur 10 eurų. Tai va. Tai pabuvom, pasivaikščiojom, užbaigėm savo šiandienos kelionę prie Paradise, to paplūdimio. Pakalbėjom su Deividu netyčia 50 minučių. Tai va. Netyčia. Aptarėm daug dalykų. Tai va, čia mašinas važiuoja. Kokia mašina!
Kokia mašina. Tai va, aš pastebėjau, kad ten nieko nesimatė, bet vis tiek bus įkelta viskas. Tai va, Žiūrėkit, taip kaip yra. netyčia prakalbėjom su Deividu 50 minučių, bet aptarėm labai daug dalykų. Žiūrėkit, koks veidas. Čia jeigu neklystu figos. Čia figos? Čia figos. Va. Ta. Čia yra figos. Čia yra figų medis. Tai va. Jo, čia figos. Ne. Aš dar bandau priprasti prie filmavimo, prie vloginimo. Tai va, tai... Jo, ten užbaigėm, atsigėrėm arbatos, Liptono, šaltos arbatos. Pasėdėjom ir dabar jo, einam į savo viešbutaną. Mūsų viešbutanas yra ten, po to parodysiu įkalnę, kokią mes važiuojam. Katinas. Šiaip pastebėjom, kad dar arčiau yra katinas ir ten... Kis. Neįdomu. Čia mažiukas. Kis. Ai, čia jie abu mažiukai. Kis. Katinukai, duok reportažą. Duos reportažą. Ai, po. Ui, ne tas žodis. Jie nesvarbu. Koks mielas kycė. Katinukai. Šiaip pastebėjom, kad Albanijoje ir Juodkalnijoje yra labai daug kačių. Šitas su uodega, ne kazys. O. Atsisveikinam su katinuku. Parodysim mūsų vietą, Adriana jau skuba, nes jinai sisiuko nori. Mes tipo va, čia tipo va tokiu keliu važiuojam. Po metro sukite į dešinę. Blemba, atrodo nedaug, bet Adriana va taip lipa. Tai čia su pirmo pavaro, antros niekad neįjungsi. Atsisėdu. Aš galiu slyst. Čia žiema labai smagi. Čia žiema be tų, be grandinių. Nu, blem, nu yra. Kad čia. Pala, gal ant 0,5 geriau. Nors ne. Nu, labai statykalnė. Tai va. 10%. Mūsų, mes reklamuojam. Mes čia gyvenam. Taip, einam. Čia vėl figos. Mūsų Fordukas yra pastatytas. Ir po jo kačiukai. Va čia. Ir po jo ir vėl kačiukai. Tai va. O ten mūsų apartamentai. Mes išėjom iš savo viešbutano. Labai pavėluotai, bet pats ankstyvas rytas buvo labai debesuotas. Buvo grinai juodi debesis, buvo baisu, tai labai neskubėjom, o dabar giedra ir išeinam. Žiūrėsim, ar bus tuščių gultų, atsigulsim, pagulėsim ir pasibusim. O tą nusprendėm dar vieną naktį papildomai pasimti, nes labai fainai, čia labai šilta, labai gera. Vienu aukštu žemiau, bet nieko, išsiverksiu Vilniui. Tai va, einam link pliažo. Mes sveikinamės iš jūros, pasiėmėm gultus visokius, Adriana paslėpė savo pilvą, bet per visus žmonės neslėpė. Tai va, suvalgėm vynogių, Adriana suvalgė spurgyčių. Tai va. O tai vaikšto pas mus žmonės. Tai, o šiaip vaizdas buvo toks. Čia vat tokios eilės prie rankos. Eik tu savo, ir taip visą laiką nemažėja ta eilė. O tokie vaizdai. Visai fainai, gultai 30 eurų. Bet čia skėtis, gultai du. Nu ir žmonių nėra tiek daug, kas man patinka, kad čia kadangi gultai visur, labai mažai surankšluostis ateina ir nėra užkištas tada tas paplūdimys. Nu, žmonių va taip normaliai.
Čia pas mus, labai retas žmogus eina dėl to, kad čia ant pakilos tokios. Tai aš manau, čia dar geriau. Ant pakilos mes. Su vaizdu jūrą. Tai va, mes prabūsim kiek galėsim šitos dienos, kiek bus galima. Bet šiaip išeina žmogui po 10 eurų punktus, vis kiek nuo 10. Už viską 30. Tai va, tai eisim papietauti čia, pabūsim dar prie jūros, visą kitą, o vakarė žiūrėsim kaip, eisim namų čia. Bet iki to dar visą dieną. Nu ką, mes atėjome į restoraną pavalgyti, aš valgau vištieną, Rokas valgo... Ką tu ten valgai? Aš iš pradžių valgiau shrimp soup, Shrimp soup. kas labai skanu buvo. Jo, iš tikrųjų labai skani sriubytė buvo. O dabar valgau carbonarą. Su jūros gėrybėm ir vėl. Ne? Mėsytė. Ai, mėsytė? Aš tai valgau vištytę. Va toks vaizdas. Vaizdas pro langą. Labai gražus mūsų gultai yra va čia. Tai mes ant tokios pakilos. Va šitoje vietoje. Va šitie, kur mėlynas. Tai yra mūsų gultas. Tai mes valgom. Ir šiaip visai labai skanu. Ir kainas nelabai kosmiškos. Už mano vištieną yra 9 eurai. Už tavo carbonarą 11 eurų. Tai dar prie tokio vaizdo aš manau labai super. Tai va, mes valgom. Mes einam nuo paplūdimio, apsipirkom vakarienį ir pusryčiams. Adriana 2 kokteliukus išgėrė ir mes lipam vėl į labai statų kalną. Buvo. Labai statų kalną. Taip mes ir gyvenam. Rašo tik 0,5 kilometro iki jūros. Bet tas 0,5 kilometro matau tik į viršų eit. Va, saulėlydis. Pamatysim jį iš savo butuką. Va ten. Nu ką, mes atsikėlėm, persikraustėme kitą butą. Labai kažkaip vakar išvargom ir abudu numirę buvom, nors visą dieną pliaže gulėjom. Tai turim tokį dabar balkoną. Prastesnis vaizdas. Bet jis vis tiek yra. Tai visai nieko sakyčiau. Rokas persirenginė dabar, nes važiuosim į archeologinį miestelį, kur Roko man pasiūlė. Visai sudobino. Tai važiuosim. Rokelis vaikšto iš šono. Ieškosi ką apsirengt. Tai va. Ieškom exchange'o ir važiuosim, nes priima tik grinais, o pas mus grinų liko 400. Čia yra labai mažai. Sužinojom, kad čia yra labai mažai. Tai va. Čia yra 4 eurai, tai taip pasakykams. Tai yra 4 eurai. Jo, ką dar pasakyti, labai karšta. Darytas kol kas ir visas tas persikraustymas tudai-sudai. Tai labai toks. Neturėjau dar vienos dienos tam pačiam bute, tai turėjom kraustytis į kitą. Grinai aukšto mažiau. Tai ir vaizdas biškai čiut kitoks. Rokas apsirengė. O 100 reikia, ne? Gražus koks. Tai va, mes einam. Vienu žodžiu. Atvažiavom į tą miestelį, kurį planavom važiuoti. Parkingo absoliučiai niekur nėra, o jeigu net yra, labai nefaini darbuotojai, vyja ir visa kita. Ir leidžia prisiparkuoti, jeigu tu ten belė kiek visko prisiimsi, tai ir su valtele ten plaukti. Jeigu kažko atsisakai, tai iš karto pasako ne, ir tipo varyk, čia šūda. Arba 4 kilometrus peškom. Tai... Nu, šūdas absoliutus. Tai mes nusprendėm šiandien pasivaikščioti mieste paskutinę dieną ir
pasišopint suvenyrčiukų. Tai va. Einam. Mes pamatėm bananą. Bet čia žemiau. Bananą. Bananai. Pasimsim vieną į kelionę. Ten va dar. Bet tas bumbulys tai fainai atrodo. Tas bičius fotkinai. Ne. Užsisakėm maisto. Aš maniau, kad bus mažiau. O išėjo atvirkščiai. Vieną žmogų, bet iš tikrųjų dviem žmonėm. Jo, tai va. Valgom, vaikštom po miestą, atėjom pavalgyti nesveiko maisto, tai jo. Sėkmės mums. Hello. Sveikinu su jumis vėl su Savičiai. Šį kartą Rokai. Šį kartą mes einam pasivaikščioti po visą Aksamilę, kiek galima, nes mes norėjom į tą Ancient City, kur pilna sugriuvusių senų pastatų, senovės archeologinė vieta. Tai ten mes važiavom, 11, norėjom anksčiau važiuoti, bet kadangi mums reikėjo perkraustyti daiktus iš vieno hotelio iš vieną kambarį į kitą kambarį, nes mes sugalvojom dar vienai nakčiai, tai biškiau užtrukom. Tai norėjom apie 10. Tai, gerai. Žodžiu jo, tai šūdas yra. Tai atvažiavom ten, nebuvo parkingo, grįžom, aš susinervinau standartiškai. Tai jo, tai taip išėjo, kad mes dabar vaikštom. Prisipirkom labai daug suvenyrų tiems, kas nebuvo Aksamiliai. Nes tie, kas buvo Aksamiliai, tai turbūt... Tai gaus tiesiog vyno? Vyno gaus. Tai va, tai taip ir gyvenam, tai va dabar vaikštom. Ten yra Aksamilė. Čia, žiūrėk, koks paplūdimiukas įdomus, laiptai. Einam link laivo kažkokio šono gulinčio. Mes važiavom pro jį. Ten keltas. Mes važiavom pro jį ir vis galvojom, kad mums reikia pasižiūrėti. Mes galvom, kad jis yra arčiau, todėl galvojom, neplanavom tiksliai jo aplankyti, galvom, kad jis bus arčiau. Bet jo, mes visai toli. Tai va, kažkaip buvo šalta, einam pasivaikščioti po miestą, einam visi studijuoti. Tai miestas niekam labai stipriai ypatingas nėra, bet šiaip, kurortinis miestas. Saulutė degina, kaitina, bet dėl to, kad vėjukas labai geras, tai malonu eiti. Labai fainai. Tai va. Pasidžiaugti dar biškį. Adriana. Baigtume filmuoti šitą. Labas rytas. Mes atsikėlėm. Tai yra mūsų paskutinė, kaip ne paskutinė, jau viskas, jau išvažiuojam iš Aksamilą. Mes jau apsitvarkėm, susidėjom visus daiktus, viską susimetėm. Vakar nebuvom, kaip ėjom miegot, nes buvom nusikalę. Nenusikalę, pamiršom standartiškai. Ne, mes tiesiog prisigėrėm kokteilių, kur pamiršom. Jo, atsigėrėmės vakar. Bet skaniai, labai skaniai. Su pasiflorais. Jo, nusipirkom pasiflorų, sulčių, visą kitą ir labai skanių pasidarėm. Čia mūsų vaizdas toks. Nežinau, ar matėt. Ten Fordas. Toks downgrade'as. Bet, Toks pats vaizdas, tik ten vieno aukšto žemiau. Tai jo, susidėm daiktus ir važiuojam. Nu ką, išvažiuojam mes iš Aksamilės. Čia antras reportažas, nes pirmo... Antras dublis. Jo, antras dublis, nes pirmo biški suvarė mums kanalizaciją miesto. Tai išvažiuojam iš Aksamilės. Ai, čia ten. Buvom 4 naktis, ne 3 užplanuotas. Tai pirmą dieną, kai atvažiavom, buvo toks, pailsėjimo, nes mes pasiekėm tikslą. Jo, po to antrą dieną mes važiavom į Mėlyną akį. Ne? Taip. Tada trečią dieną mes ėjom į pliažą visą dieną išgulėt.
Ir 4 dieną mes vaikščiom po visą miestą. Nupirkom dovanėlių kai kuriem žmonėm. Nu, kaip dovanėlių, tokias simbolinės, kaip sakoma. Labai mes nemėgstam dovanų rinkti kažkodėl. Tiesiog labai vargina, nes tu nežinai, kas ką mėgsta ir kažkaip pasiderint, pasižiūrėti su... Tu nieko nenupirksi, nes Pizikliuškų parduotuvėse nieko įdomaus nėra. Tik tai, kad magnetukas ir viskas. Magnetukas, pripučiamas delfinas ir Albanijos vėliava. Tai toks, Tai kaip sakoma, dabar važiuojam link namų. Ne visai link namų važiuojam pasižiūrėti to tiltuko. Bet čia ne šiandien. Šiandien važiuosim į Durmotorą. Šiandien važiuosim į Durmotorą, bet mūsų važiavimo tikslas namo yra tas tiltukas ir keli kriokliai. Tai važiuojam. Pas mus yra ne visai ankstyvas rytas. Kiek yra dabar? Ankstyvas rytas, 8:01. 8:01 mums tai yra ankstyvas rytas, nes mes kažkaip atsikeliam 11. Tai va, išvažiuojam dabar. Tia. Jo, pradėsim nuo pradžios, kemperis labai įsibėgėjo ir skrenda. Šiaip vaizdai. Gerai, čia pravažiavus. Gražu. Sėdžiu su vienu kačiuku, ten dar vienas kačiukas ir čia kačiukas. Kačiukų rojus. Kačiukas. Tai dar vienas kačiukas ir ten dar vienas kačiukas. Ką, mes važiuojam link Kalnijos, dar vis važiuojam. Pas mus yra 40 laipsnių. Ane? Jo. Mes važiuojam ir yra 40 laipsnių. Kaip gerai, kad mašina yra kondicionierius. Mūsų visą kelionę čia gelbėjo kondicionierius. Tai va. Mes dar važiuojam. Prieš Škoderį jau netoli. Tai va. Susitiksim Škoderį. Dar kartelį.